Sorry, ho incontrato. Buonasera. Era droga, buone. Sì, scusa. Sì. Pirmą kartą iš Riedote į gatvę. Na ko? Bandyk pavažiuot, tipo. Neišlaikysi. Bandom dviesią. Laikais? Jo. Jau dar iššoks, sakymo. Kojas ilgas ir per žemę. Reikia būtų kokias roksis, kai įdeda tą reduktorizą. Jis daro tokį garsą. Kaukia? O kodėl čia kaukiškai? Gal Zelena yra. Susipau visą orą, tą apsukų varžtą, prisipau tiek, kad laikytis apsukas ir jis važiuoja. Nežinau, ar dūmina, labai dūmina šiaip. Ne, normaliai. Normaliai? Visą orą susipau, maks. Sunkas maks, duoti padlagą, jisai varietras tiesiog nekelia, nuokalniai biški kelia. Svareliai per sunku. Jo, reikia gal uždėkim tos mažesnės svarelius pažiūrėsim. Davai. Ir galim pakelt adą dar biškį. Jo, ir to pačiu atauš. Reik varyti pievą biškį. Mes jau pirdu gengas. Jau pirdu gengas, čia. Davai, pievą. Afraunas? Reikia stabdyti. Normaliai stabdo ar ne? Stabdo normaliai, bet reikia... Galiu paspaust. Gali duos man pavadinti? Tai žinoma, virgelė. Aš čia iš tikrųjų nemoku, va va profas parodys, kaip reikia. Dar reikia iš čia yra gal nekažiai. Tik atsirado vėl pirdas mūsų gyvenime ir vėl iš karto nuo proto nušokam. Šiaip labai gerai važiuoja. Žinau. Net laužiasi trusalės biškį. Aš sakau. Reikia patikrinti. Ir stabdžiai. Ne, priekis... Ai, va, kas čia buvo. Priekis, stabdžiai, nelabai, žinok, kad tai matys. Nelabai, gerai važiuoju iš tikrųjų. Šiek tiek pareguliavimų bus dabar. Šitam motorolerį. Žinai, ką aš galvoju? Koks geriausias balansas būtų padaryti? Kaip kaimynų neužknis, žinai? Kaip? Nu, tai čia jau prasidės gatvėje. Dabar čia lakstėm. Dabar kitą temą. Kadangi viskas nauja, tai reikia pačėdyt da kol nauja. Čia duslė taip išsitepė? Jo. Nooo. Ir jie bus mišinukas. Bet gerai, kad lakuotų žiklį. Mes visą orą susukam. Turbūt žiklerį reikia didesnį. Čia labai įdomus dalykas. Aktualu jauniesiam mechanikam. Kiek varžtų bus variatoriai? Visi. Nes yra pirkšys laikai. Du? Nu, kol kas trys. Nes reguliuojam. Ant ratą, kad tai nekilojam. Motorolderį reguliuot vieną yra, bet va kaip subalansuot, kad kaimynų, žinai, nesupyk. Kaip sureguliuot kaimynus? Nes aš kiek turėjau. Gal trys gatvės. 17. Mano žinai gatvelė, kita ir dar, kur su motoroliu trindavau, visi pykdavo, nes mačiutės negalėdavo televizorių žiūrėti, žinai, kai trinės aplink namą ir pradeda televizorius čirškėt. Dar jei tavo roksas buvo toks pat kaip mano roksas, tai mane šaras Utenoj, aš kai vidurį miestą važiuodavo, jisai girdėdavo užmestį, kur gyvendavo, kad aš atvažiuoju. Dėl, tu čia su savo šitais motoroleriais. Oi. Nu, jeigu turėsim problemų, pamatysit.
Kas pasakysit, kurie lengvesni dabar? Mėlyni buvo su Džianėliu, o tie buvo su lenkišku variatorium. Tai tie, su tais nekelia visiškai dirželio, tai pabandysim šitos įdėti. 4 gramai? Jo, čia jo. O kaip informatyvų? Jo, 4 gramų. O čia neaišku, bet sunkesni daug. Čia neaišku, ženkliai. Ir šitie gražesni. Mėlyni, tokie gražus. Tinka, netinka. Jau pradėjo važiuoti, tai visio šypsino nebedingsta. Jo, ir mažai mėgau šiandien. Wow. Ačiū dės, bai. O taip, o užsukin... visą vaikystę tai būdavo užsukinėjimas variatorius. Aš tik nedarydavau, bet šiandien. Taigi bėgi jums. Bėgi jums. O tai ko ten laisvo? O tai čia automatinė dėžė? Ką, iš vis ne, vien... Užkirsk, aš nemokas šito va, tais būdais. Va, tai gerai. Sio. Užtenka? Jo, jo, jo. Vada, biškai. Jė, man prieš to nukleiški. Jo, jo, jo. Tai nori pasakyti, ir tu taip neusiknėdavai variatorius? Visą gyvenimą. Mes turėjom įrankį į stelį. Aš mechaniką turėjau senį. Kur tą mechaniką su tavo variklį dinga? Kaip žinot, kad jis taušo jau? Jeigu gali palažyti duslintuvą, tai gali... Ne, manau, kad gali palažyti duslintuvą. Iš bako ištraukėm su tavo special replytėm. Šitas išėjome vienas. Tai šitai buvo paskendis jau. Čia plūdė. Šitas matai? Galim. A, nulūžis. Nu, ir čia esi visiškai taukšnų lūžis. Šitą vietą, jeigu šaltų svarkė. O benzas neištirbdės jos? Ne, šitą šaltų svarkė, prieš to, kad laiko... Ir, jo, jinai šiek turėtų. Roksa, kargo. Gal veiks, gal neveiks. Veiks, viskas šiek toks yra galia. Gerai, žinau. Tai dabar man dabar laikyti iki ryto, taip? Ne, nu plaki kokį pusę minutį. Žinau, kad žiūrovai džiaukitės, kad nejaučiat koks kvapas nuo šitos apoksytės. Man net akis užvasojo. Tegul palaiko ranką, kol sukėtė abejo. That's what she said! Supranti, nerodo kūro lygio. Čia buvo šitas nulūžęs nuo viso korpuso. Ir čia yra tokia spiralė, kur šitas velnės važinėja. Ir taip supranta, kiek kūra yra. O dabar biškį gliūčina, tai bandom gal kontaktus pavalyti, nežinau. Škurk. Pradėjo veik, neaišku, kiek ilgam. Arba, žinai, kad dar... Jau... Šitą varstą prisukau. Pačioj. Nežinau. Aš irgi nežinau. Stop, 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 stop. Dar reikia priversti. Jumi nebėga. Net burbulai kyla, žiūrėk, keistas. Biškį praspaus. Gal ir veiksinai. Paspaus. Nesitikėjau, kad taip greit. Burbulinadas. Dai, vienas. Bet tokia spaudžiasi jau. Jo, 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 yra stabdžiai. Va. Yra stabdžiai, bet tokia stopiko lygio ar tokia technikinės lygio? Technikinės.